Labas vakaras, gaila pralaimėti namie, kai visada smagi atmosfera paskutiniu metu pas mus. Varžovų komandos žiūrovai, mūsų komandos žiūrovai sukūrė tą smagių renginį, gal taip reikia sakyti, o iš savo pusės nepadarėm tiek, kiek galėjom šiandieną padaryti. Ir labai šiandieną darėm tokių paprastų klaidų, kaip Moriso ir Oreliko metimai su atakos laiko pabaiga. Ta prasme, atrodo, kad mes net rizikuojam nuo jų, bet iš tikrųjų tai kelis kartus tik tai tą padarėm, tą gerą klauzautą, agresyvus keitimasis gale ir privertėm ir mesti nepatogius metimus, ir atakos laikas baigėsi, bet vėlgi, nu, manau, kad kažkiek tai ir pavargom ir tam kilnį. Vienas tų kertinių dalykų turbūt kamuoliai polime, kurių tiesiog per daug pasiėmė Lietkabelis. Taip. Jeigu žiūrinti visas grafas, klaidų skaičius, rezultatyvių perdavimų, tritaškių taiklumas, visur mes atrodo arba pirmavom, arba apylygiai, o kamuoliai, 20 virš skirtumas kamuolių, 1-18, jie pasiėmė polime, kai mes iš viso 22. Tai labai dideli skaičiai, bet sakau, nu, gale ypač, tai galiu kažkiek pateisinti dėl to nuovargio, bet pirmoji pusė, pirmam kelinį mes pradedam pirmas tris atakas ir leidžiam paimti 4 kamuolius, iš jų 3 Oreliko. Tai čia ne nuovargis, čia kažkiek tai, ir negaliu sakyti koncentracija, nes tikrai suprantam rungtynių svarbą. Tiesiog tas toksai kūnas į kūną atsitvėrimas, nu, individualus, kiekvieno žaidėjo. Davisono turbūt trūko indėlio, visus metimus prameta. Net žinot, nu, kai tavo žaidėjas metantis ten po 14-15 taškų vidurkį išeina su Baronka, tai faktas, kad jo trūko. Tuo labiau, kad visi kiti šiandieną neblogai metė iš toli, metėm beveik 50%, su jo 6-0 iš tritaškio. Tai jo 2-3, tie jo procentai, tebūnė apie 30 virš, tie keli metimai būtų įkritę, gal ir tos rungtynės kitai, bet kas būtų, jeigu būtų. Lambertas šiandien naudingumo balų rekordą užfiksavo savo asmeninį. Kaip jums jo pasirodymas? Ne, žinot, po pralaimėjimų negali girti žaidėjai, bet tai faktas, kad matėm, kad šiandien 4-5 žaidėjai tempia viską ant savo pečių ir pritruko kitų žaidėjų indėlių. O jau kažkiek spėjot pačiupinėti naujoką Aaroną Kuką? Ne, jisai 3 valandą tik nusileido šiandien, atvažiavo tiesiai į rungtynės, tai susipažinom salėj, aišku, mes prieš tai telefonu kalbėjom su juo, bet turiu minį, kad ne, dar ne, treniruotės neturėjom. Iš telefoninio pokalbio neaišku, ar geras žaidėjas. Ne, pagal tai spręsti tikrai negali. O Marius Valinskas atrodo, kai nėra Žagaro, toks pilnai ir emocinio lyderio funkcijas perėmės, ir į žaidėjo funkcijas puikiai perėmės. Apie jo žaidimą dar būtų įdomu išgirsti. Kaip gerai, bet vėlgi matėm ketvirtam kelinį Mariaus sprendimai, ne iš blogos valios buvo blogi, dėl to, kad jis per daug žaidė minučių. Tai nuovargis jaučiasi, nes mes nebandėm tausoti jo ir ten duoti kažkokius tai tam tikrų žaidėjus iš varžovų komandos. Turėjo spausti kamuolį, turėjo agresyviai gintis prieš jų žaidėjus, tai jam tikrai buvo pakankamai sunkios rungtynės, bet paskutintos kelios rungtynės, kalbant apie vadovavimą, apie viską ir jo žaidimą ir rezultatyvius perdimus, džiugina faktas, kad reikia šalia žmogaus, kad ne šio laikiniam krepšinį tos 33-37 minutės, kai kurie šiandien žaidė, yra tikrai per daug. Tai va, tai jūsų rotacija, nu, labai maža lyginant su varžovais, ypač dar žinant, kaip jie jūs laužė po kaše dėl tų atkovotų kamuolių polime, nekilo mintis Rafa Rodrygešo mesti? Jis negali žaisti, visiškai negali žaisti. Ir neaišku, ar jis galės šį sezoną, turi pėdos traumą, čia gauta su Žalgiriu rungtynėse, tai mes dėl to, kad negalim pastatyti į pristatymą žaidėjo su įtvaru Marcinkevičiaus ar Žagaro, tai tik tai dėl to jis apsirengęs aprangą. Tai gal dar yra šansų, kad pastiprinsit priekinę liniją? Ne, manau, kad vėl su klubo valdžia apie tai nešnekam. Aaronas turėtų būti paskutintas papildymas mūsų. Tikimės, turim vilties, kad ir Žagaras dar spės iki sezono, reguliaraus sezono galo atsigauti ir dar padėti. We must finish that halftime second quarter much more smarter. That's what we did is like incredible. Plus 10 our offense, and from that we receive 5 points. Like third quarter the same, we make, instead of we play defense, we make technical foul, receive 3 point shot.
So those small details can cost us a lot in some games. Generally, again, we win rebounds. We share the ball well. We had open shot, and now it's our focus on game against Bursa. All the time games against Nevėžis is very tough for your team. Why? Well, I don't. They're a good team, you know, and somehow, I mean, that game this year in Panevėžis, how we won, it's like very, very lucky. If you remember last year, they beat us in Panevėžis, and we won here because they make turnover and Žemaitis make layup in last second. So because of all those reasons, I'm very happy about that win tonight. You won offensive rebounds by 12, I guess. Yes, 18-6. How much important was that tonight? Yes, I talked to my players that if we win a rebound, we can play against each opponent. So we're struggling in one moment of the season, one part of the season with that rebounds. Now we are doing well that part of the game, and I hope that we will continue like this. How is the situation with Lipkevičius? He's a warrior, and if it would be necessary, he would play today, but we want to save him for Bursa game.